Taigi, pavasaris atrodo jau ne už kalnų, bet motociklas dar nėra motociklas, čia tik tai metalo skulptūra. Reikia jį sutvarkyti, norint važiuoti. Mes jį atvežėm čia rugsėjo vidury, pasienyje mus tada pasitiko kitas tralas. Naktį mes nukrovėm šitą motociklą saugeliu nuo vieno tralo ir testuku ir užkrovėm ant kito ir naktį, gal trečią nakties mes grįžom. Alkūninis, štai, o, jisai juda, matosi, kad akivaizdžiai yra sulūžęs. Kaip mums sekėsi ten važiuoti iki Zakopanės, gali pasižiūrėti visus nuotykius filmuke, bet dabar laukia kiti nuotykiai. Reikia nuimti šitą sėdynę, reikia nuimti baką, reikia išimti visą variklį ir pakeisti tas dalis, kurias sulūžęs alkūninis irgi sulaužė, tada pakeis patį alkūninį, viską sudėt atgal ir tada tikėtis važiuoti. Širdis, kuri nuvežė mus aplink Skandinaviją su žmona prieš 10 metų, širdis, kuri mūdų saugeliu vežiojo po visokius all-timers, ralius ir panašiai, guli štai dabar čia. Motociklų gyvenimo tiesa, rūdys niekad nemiega.